Viliau, su pergalė istorinis jūsų klubui pasiekimas. Pačios rungtynės buvo lygios, iš tikrųjų net sunku kažką ir išskirti. Labai didelį įtampą buvo jau, kuomet prasidėjo ta svarbiausia rungtynių stadija, pratesimas ir baudiniai. Varžybos iš tikrųjų buvo labai sunkios tokios. Gal ta šviežumo trūko abiem komandom, gal ir ta svarba rungtynių, nežinau, nei vien. Sunkios rungtynės, iškentėjom. O po to jau pratesime, nu jėgų trūksta, matosi, ir tiem trūksta, tai tokie nebuvo laukimas jau tų 11 metrų baudinių, bet jau toks, nu nėra jėgų iš ko bėgti iš tikrųjų, jeigu taip atvirai. Nu, prieš 3 dienas žaidėjai rungtynės, o dabar va, vėl svarbios labai rungtynės. Sudėtinga situacija, bet ačiū Dievui, iškentėjom, padarėm istoriją, bet žinot, čia tai tokia istorija būt finale ir jį pralaimėti irgi nėra čia ką labai atsiminti, nu, tikrai nemaloniausi atsiminimai. Aišku, mums tai yra vis laik tikslas, kad kiekvieną sezoną tobulėti, tai kaip ir jau šį sezoną patobulėjom, bent šiam turnyre, tai tiek turbūt, nežinau. Na, vis tiek komandos yra apylygės ir šį sezoną, kiek žaidėt, viskas ten vykdavo lygiai. Buvo prieš rungtynės minčių, kad čia viskas gali daryti iki pilno komplekto? Tai buvo, du kaip, eini tikrai ne tam, kad 120 žaist, eini, kad greičiau laimėti rungtynės, bet ruošėmės, aišku, ir 11 metrų būdiniam ruošėsi, tai, bet nenorėjom, nes tai 11 metrų būdiniai, kaip matot, atrodo, gali treniruoti labai gerai mušti tos 11 būdinius. Čia negalit vien sakyti loterija, jau visiška loterija. Įdirbis gal irgi darbas, kažkur pasisekė, vartininkas, va, pavyzdžiui, mūsų vartininkas, nu, super, sutraukė, ištraukė. Ačiū jam iš tiesų, va, šitoj 11 baudinių serijai, ačiū jam. Šiaip baudiniai irgi klostėsi, tai permaininga atrodė, kad gal to jau gali net ir netekt smugiuoti, galiausiai teko. Kaip galvoja, tvarkėsi su tomis mintimis ir ar apskritai ten dar buvo kas mintys, ar tiesiog jau ekstazės būsenoje ir mušiai? Ne, tiesiog, kaip pasakyti, žinau, kad tam ruošiausi, žinau, kad tam treniravausi. Žinojau, ką darysiu. Realiai, aišku, kaip ir nori eit mušti, bet kai muši penktas, pasakė, kad muši penktas, nu tai jau jei gali ketvirtas gali laimėti rungtynės, tai tikrai negalvoju, kad oi, pramuš, kad aš tik norėčiau mušti. Bet, nu ką, dirbom, žinojau, kur, kaip tai daryti. Sėkmės gal kažkiek yra, gal nešoko, būtų šokęs, gal patraukęs, bet nežinau, dabar švenčiam mes, viskas gerai. Svarbiausias čia buvo baudinys per karjerą, ar dar yra svarbesnių buvo? Esu irgi taurės pusfinalis, kažkada irgi mušęs baudinį, bet ten pirmas mušiau. Nežinau, svarbumas tas toksai. Jeigu to tada finalą laimėjau, tai žinot, tada buvo svarbu, kad jį patekau ir laimėjau. O jeigu dabar ten pateksi ir kažkaip nesusiklostys, tai žinot, vėl tas svarbumas. Bet tikrai, nu, padarėm didelį darbą, džiaugiamės tuo, bet tai ne pabaiga. Jeigu nebus to galinio štricho, tai viskas nuės į užmarštį, žinot. Ir pabaigai trumpai, kiek tas stadionas turi įtaką kažkokią cinkelį visam šiam rezultatui? Jo, iš tikrųjų stadioną tą debitinų sužaisti atidarimo rungtynėse labai bus smagu, bet atvirai man, pavyzdžiui, tai man aš noriu patekti tiesiog į finalą. Nori jisai ten panevežį bus ar kur. Man biški da duoda, bet tikrai ne tiek, kad tenai, jeigu ne ten žaistume, tai aš jau nenorėčiau būti finalą. Aišku, norėčiau man finalas, bet dabar, pavyzdžiui, atidarimo rungtynė savo mieste. Tikėkime, ateis daug žiūrovų palaikyti. Bus, manau, didelė šventė. Tiek mums, tiek futbolas ir galim pamatyti. Tai gal normalus stadionas pagaliau atsirado. Tai žinau, smagu.